Sveikas. Šitas video skirtas nesvarbu vyrams, moteriams, neturi reikšmės, kadangi daug kas prašėte ir klausėte, kaip padėti sau, čia ir dabar greitai. Visi labai nori tos greitos piliulės, tai aš duosiu ne visai greitą piliulį, bet jinai labai gerai veikia. Ir mes pažaisim. Ir aš tiesiog sugalvojau tokį idėją ir projektą, kad kas norės, galės prisijungti prie jo. Tai aš uždavinėsiu klausimus jums kiekvienam grupė žmonių ir mes iškosime sprendimo, kas norės prisijungti prie šito žaidimo ir pažaisti, nes tai yra žaidimas. Nes daugas labai rimtai, jeigu rimtai pradėsime čia kalbėti, tai čia jūs visi įsigasit, pabėgsit, tai čia lendai mano širdį, lendai mano galvo, ką tu čia darai, kodėl tokius nepatogius klausimus užduodi. Tai laukia uždara grupė, kurioje mes spręsime klausimus, iškelsime probleminės situacijas, uždavinėsime klausimus, ieškosime sprendimų, bet į klausimus atsakysit jūs patys sau. Sprendimą rasit, faktas, per kiek laiko, nežinau, priklauso nuo jūsų. Ir aš galvoju, kad va, reikia pažaisti pačiam mane su jumis. Va dabar įsivaizduojam. Vat, užsime, turi situaciją, kurios tu negali spręsti. Nesvarbu kokia. Nu, pavyzdys, su žmona, gal su vaikais, gal verslė, gal veikloje, nesvarbu. Bet kurią paimk situaciją, kuri dabar tau pati aktualiausia ir nerandi sprendimų. Ir pažaiskim. Tada pirmas klausimas tau. Kokia tai situacija, ar galėtum ją apibūdinti? Suvizduok, dabar tu užsimerkęs, įsivaizduoji tą situaciją, tu ją turi, bet būt gerai, kad užsimerkęs, nes tu labiau įsivaizduosi. Aha, ten kažkas įvyko su ta situacija, ten kelia daug jausmų, nemalonių dažniausiai jausmų, ta situacija primena kažkokį žmogų arba žmonių grupę, kurie tau nepatinka, ir tu pabandyk visą tai prisiminti. Kodėl tai svarbu? Labai svarbu išgyventi situacijas, kurios tau nepatinka. Labai svarbu išgyventi situacijas, nuo kurių tu bėgi. Ir nuo jų nereikia bėgti. Tu gali pasišalinti nuo to žmogaus, bet nuo situacijos pačios tu nepabėgsi. Nes ta situacija yra su tavimi, tavo viduje, tavo lastelėje jau, tavo atmintyje. Ir tu ją gali spręsti pats vieną savo. Įsivaizduoji tą situaciją. Gerai, einam toliau. Kodėl tu manai, kad šita situacija yra bloga? Dažniausiai tu sakysi, man bloga, nes man nemalonu, man negera, aš blogai jaučiuosi, man skauda, atima daug energijos, daug noro džiaugtis, mėgautis, aš tik apie tai pagalvoju ir man iškart bloga, krenta energija, krenta noras kažką veikti, judėti į priekį, pasiekti, tikėti, nu ir visą kitą. Gerai, nu nemalonu, tu galvoji, kad tai yra nemalonu, o pažiūrėkime iš kitos pusės. Kaip šitą situaciją arba šitą problemą, kurią tu matai, galėtume mes pakeisti į galimybę. Bet šitą situaciją tau sutikė kažką. Neigimą. Kaip neigimą galima pakeisti į galimybę. Dabar pasižiūrėk į tai, kaip į pačią didžiausią tau galimybę gyvenime. Susiduok, kad ta situacija pakeičia tau gyvenimą į gerą pusę. Kaip tai galėtų atrodyti? Ten to žmogus nebėra, jis išėjo, pasitraukė, arba iš veiklos, verslo, ar bendradar, nesvarbu, kokia situacija. Ir jo nėra. Kaip tu gyvenimas nuo to pasikeis? Sakysiu, aš vėl pradėsiu gerai jaustis, bet ar tikrai tas žmogus, kuris atėjo į tavo gyvenimą, yra ta situacija, kad jis yra bloga, o galbūt ta situacija yra tokia yra gera, kad tas žmogus privertė tave susimastyti apie tai, apie ką tu niekada nebūtum susimastęs. Ir dažniausiai taip yra. Tada sekantis klausimas. Kaip šitą situaciją galėtum paversti teigiamai į savo pusę? Kaip galėtum šitą situaciją pakeisti taip, kad jinai tau būtų naudinga, kad šitą situaciją tau keltų energiją, kad ta situacija duotų tau didelį rezultatą? Pagalvok apie tą problemą.
ir pakeisk ją į galimybę, į naują rezultatą. Kaip tai turėtų atrodyti? Jeigu nežinai, sakyk, nežinau. Gerai, nežinau. Ieškom. Jeigu tu nežinai, bet ta situacija yra nemalonė, tada klausimas, kodėl tu bėgi nuo jos? Nu, aš bėgu, nes man negera. O kodėl tu manai, kad šitas jausmas yra negera? Todėl, kad man tai yra, sukelia nemalonius jausmus, man... Nu, gerai, tau labai negera. Nu, tualete, kai sėdė, tau irgi ne visada būna gera, ne? Bet reikia, kad tas daiktas išeitų, ne? Iškristų iš tavo kūno. Tai ką darom? Tas, nu, nežinau. O stabu, nežinau. Žinau, kad tas nežinau, tai yra labai gerai, nes kai aš žinau, tai gerai. Tai kodėl tu neįsprendi, jeigu tu viską žinai? Nežinau. Gerai, tu nežinai, kaip išėti iš to situacijos. Tu nežinai, kaip išėti iš šito jausmo. Tada paklausi, aš tada paklausiu jūs. O kaip galėtum šitą jausmą pakeisti į gerą jausmą? Įsivaizduokit, šitą situaciją yra įgyvendinti ir pasikeiti. Kaip tai turėtų atrodyti? Nu, tada taip, ta žmogus ta, pasitraukia ir dar, nu, čia būtų tavo fantazija. Aha, jis įsprendė ir viskas pasikeitė. Bet koks rezultatas atėjo po šitos situacijos? Tu turi labai gerai vertinti, kad tu nepabėgini iš tos situacijos, o įsprendė šitą situaciją. Ir šitą situaciją davė tau gerą rezultatą. Ir aš po to pasikeičiau, pasikeitė mąstymas, pasikeitė... Aplinka, pradėjau kitaip žiūrėti žmonės, pradėjau kitaip atsirinkti žmonės, pradėjau labiau užduoti teisingus klausimus, tokius, kokius reikia užduoti, o ne, ai, pabandysiu, ai, bus gerai, ai, bus, pabandysiu, bus gerai, ai, mažakas, gal bus ok. Tai gali būti, kad šita situacija nuvestų taip toli, kad tu suvoksi, kad prieš rinkdamas iš bet kurį žmogų, verslę, veikloje, santykius ar dar kažkur, tu turi labai gerai pagalvoti ir pamastyti, ko tu nori. Kai tu žinosi, ko tu nori, tada tu užduosi klausimą, ar tau tikrai šito žmogaus reikia, kad jis būtų tavo aplinkoje. O jeigu vis dėlto atsirado tas žmogus tavo aplinkoje, tada užduosi kitą klausimą. Aha, o ką šitas žmogus mane išmokino? O kai tu suvoksi, kad tu gavai gerą rezultatą ir gerą pamoką gyvenimu, tu suvoksi, valio, tai yra ne problema. Tai yra galimybė tobulėti. Aš noriu, kad tu tiesiog pakeistum savo mąstymą, kad bet kokią problemą, kuri ateis į tavo gyvenimą, pakeistum į galimybę pakeisti situaciją savo naudai. Netgi sporte, kai mes pralaimim, mes kartais laimim, jeigu mes pakeičiam situaciją. Žaisdami šachmatus arba šaškės, pakeisdami strategiją, mes galime laimėti. Versle, kai mums nesigauname, turim problemą su produktų pardavimais, pakeisdami marketingą arba situaciją arba problemą, išspręsdami tam tikrus niuansus, mes galime laimėti. Kokia be būtų tavo situacija, aš dar kartą, jinai nesvarbu, kokioje srityje yra. Absoliučiai neturi reikšmės. Tiesiog užduok savo teisingus klausimus. Jeigu nežinai, kaip užduoti, aš galiu tau užduoti. Užduok teisingus klausimus. Nebijok juos atsakyti. Kvailų klausimų nėra. Kvailų atsakymų nėra. Bet rezultatą mes pasiekti galime 100%. Viskas yra įmanoma. Klausimas pagrindinis. Kodėl tu bėgi nuo situacijos, kuri tave spaudžia? Jeigu tu esi, pavyzdžiui, ringė, arba sparingė, arba treniruoti, kai tu gauni smūgius, tu gali, arba teisingiau, pas tai yra dvi galimybės. Pirma, tai yra priimti smūgius ir pakeisti situaciją savo naudai, arba gali bėgti kaip ir visą gyvenimą bėgi. Aš tau linkiu nustoti bėgti ir jeigu vis dėlto nori išbandyti save per klausimus, junkis. Ir tu pamatysi, kaip galima pabėgti grupėje, ypač grupėje žmonių, su kuriais dirbu jau daug metų situacijas. Kodėl apie tai šneku? Aš dirbu 20 metų versle. Aš padedu komandoms formuoti savo mąstymą. Nes dažniausiai netgi dideliai komandai yra problema tame,
Dauguma masto kitaip negu kiti. Ir jie nėra nei blogi, nei geri. Tiesiog mūsų mąstymas skirtingas, mūsų aplinka skirtinga, mūsų gyvenimo būdas skirtingas, mūsų genetika skiriasi, mūsų mokytojai skiriasi, mamos, tėčiai, maistas, ką nori, viskas skiriasi. O mes tikimės, kad mes mąstysim visi vienodai. Todėl mums ir skirtingi rezultatai. Nori pasiekti rezultato? Jungis. Apačioje bus linkas, užsiregistruok ir varom į terapiją, stiprią terapiją, kuri padės tau pakeisti visą savo mąstymą, visą savo gyvenimą per trumpus, labai aiškius klausimus. Ir tu pamatysi, kad tu nebebėgsi, o tu pradėsi juoktis iš to situacijos, tu sėdėsi ir sakysi, kodėl aš tiek laiko bėgu. Ir tau bus taip juokinga. Priimk viską ir jungis. Tai yra galimybė. Netgi Dievas atsiuntė mane, kad galėčiau tau padėti pakeisti save. Iki greito.